Sveiki, mėly Lietuvos ryto televizijos ir portalo Lrytas LT žiūrovai, su jumis sveikinasi dienos aktualių ir pokalbių laida Lrytas tiesiogiai. Šią savaitę laidą vedu aš, Liucija Lenkauskaitė. Pradėsime nuo pirmosios šios dienos temos, antradienį Seime vykusio posėdžio dėl ministro pirmininko Sauliaus Skvernelio kandidatūros. Dėmesio į ekraną. Kokių dabar darbų be ministrų ieškojimo imsitės? Bet sunku pasakyti, ką dabar. Dabar reikia vyriausybę suformuoti galutinai, spręstas teisinius klausimus. O toliau, matyti, Seimas išeis iki sesijos dirbti su rinkėjais, o iki rudens reikės dar ypatingai naujams ministrams pasistengti, pasidarbuoti. Tai vyko tai, kas ir tikėta, tai yra valdanti dauguma ir ją palaikantis Seimo nariai yra pakankama tikrai dauguma Seime ir abejonių dėl to nėra. Aš labai džiaugiuosi, kad tas balsavimas tą tik patvirtino. Premjeras iš esmės prašė pasitikėti avansu. Į daugelį esminių klausimų atsakymų nebuvo. Nebuvo atsakymų į klausimus apie konkrečias ministrų pavardes. Nebuvo atsakymų į klausimus dėl to, ar premjeras įsipareigoja vykdyti koalicijos sutartyje numatytus įsipareigojimus. Iš esmės mes daug ko nežinome. Tai tokioje situacijoje tikrai palaikyti premjero kandidatūros negalėjau. Matėme premjero ir Seimo narių komentarus. Ta proga mūsų studijoje svečiuosi ekonomikos ir inovacijų ministras Virginijus Sinkevičius. Sveiki. Sveiki. Pone Virginijau, pradėkime nuo teigiamų dalykų. Šiandien yra Sauliaus Skvernelio gimtadienis. Ką jam padovanojote ar dar dovanosite? Ministrų kabinetas Sauliui Skverneliui labai paprastai padovanojo kaklaraištį ir sąsagas, tai nieko ypatingo, bet galbūt, kadangi vyriškas ministrų kabinetas, tai nėra labai originalus dovanų atžvilgių. Pakalbėkime dar apie patį balsavimą. Matėme čia ir Ramūno Karbauskio, ir Viktorijos Šmilytės Nilsen komentarus. Pats Karbauskis sakė, kad čia yra geras rezultatas, tas kiek čia dabar 83-1-30, bet paskui pasakė Gabrielius Landsbergis, kad jis susilaikė ten. Žodžiu, dar porą narių, Žygimantas Pavilionis Kreivys sakė, susilaikė, nežinau, mygtukų nemoka spausti, ar kas tenais vyksta. Viktorija Šmilytė Nilsen čia prieš laidą sakė, kad užsiplepėjo jie trysę. Žodžiu, nežinau, kaip jūs pats vertinate tokį rezultatą? Iš esmės, turbūt, manau, kad visi supranta, kad ministrui pirmininkui didelių priekaištų vyriausybės darbams turbūt net ir opozicija neturi. Kaip ir sakiau, tikslai, iš esmės, kurių siekia šita valdančioji dauguma, jie yra identiški, jie yra sprendžiantis vienas ar kitas Lietuvos problemas, kokias įvardino ir daugelis partijų savo rinkiminėse programuose. Galbūt kelias vienas ar kitas, jis būtų pasirinktas kitas. Na, pavyzdžiui, liberalai užduodami klausimą ministrui pirmininkui apie vaiko pinigus įvardino tai kaip pinigų metimą iš helikopterio. Na, man keistas yra toks palyginimas, nes man atrodo, kad na, pirmiausia, tie vaiko pinigai labai aiškiai pasakė, kad valstybėje kiekvienas vaikas yra svarbus ir nesvarbu, jis gimsta skurdžioje šeimoje, ar jis gimsta pasiturinčioje šeimoje. Antras dalykas, tie pinigai yra panaudojami taip, kaip tėvams atrodo geriausia, tai yra būreliai, galbūt kažkokie reikalingi rūbai, galų gale mokyklai skirti daiktai ir panašiai. Tai tos kritikos yra, bet ji, sakykime, na, nėra tokia kardinali, kuri blokuotų Sauliaus Skvernelio kandidato į premjerus poziciją. Tai rezultatas pagal jūs, tad pavadinkim pasitikėjimo proporcija, tie 80 keli. Tai yra labai stiprus rezultatas. Stiprus, ar ne? Sakėte beje, kad matote premjerą kaip gerą kandidatą į Lietuvos eurokomisarus, bet dabar jau, kaip suprantu, tokia kandidatūra nebelabai reali būtų, nes visgi šio ryto tas balsavimas iš esmės yra stiprus ir svarbus žingsnis ir tos naujos koalicijos sutarties padariniuose ir naujos vyriausybės formavime, ar ne? Nu, premjeras šiandien sakė, kad tai nebus nauja vyriausybė, tai bus tokia pertvarkyta vyriausybė, ar ne? Tai dabar dėl to kandidato į eurokomisarus, kaip manote, kas vis dėl to galėtų būti? Kol kas labai sudėtinga pasakyti kažkokių tai pavardžių, kurios būtų įvardintos viešai, mes neturime, yra labai daug spekuliacijų.
apie visą ministrų kabinetą ir dar papildomai aš matau kai kurių žmonių bandymus iššokti, priminti apie save ir panašiai, tai kol kas kažko tai konkretaus yra sudėtinga pasakyti. Aš manau, kad mes turime gerbti pirmininkę, kuri atlaikė labai sudėtingą balsavimą, kuri dabar dėlioja prioritetus ir aišku, jinai matys vieną ar kitą žmogų, kuris galėtų padėti įgyvendinti jos iškeltus prioritetus. Vienas esminių dalykų tai yra turbūt drastiškas emisijų mažinimas, 2050 plano siekiamybė. Na ir galų gale labai svarbus yra ir žaliųjų frakcijos Europos parlamente balsai. To palaikymo nebuvo, sakykime, tiek, kiek na, jo galėtų būti iš žaliųjų frakcijos Europos parlamente. Bet jūs vis dar laikotės tos nuomonės, kad tas delegatas, tas eurokomisaras turėtų eiti realiai nuo jūsų partijos, iš esmės, iš valstiečių, kaip turinčių daugumą, kaip esančios didžiausios partijos, ar jau dabar nuomonę keičiate? Aš nematau priežasties keisti nuomonės. Mūsų partijos kolegos, jie dirba žaliųjų frakcijoje ir aš manau, kad na, tai būtų taip pat viena iš galimybių kalbėtis su žaliųjų frakcija ir na, bandyti vienais kitais klausimais užsitikrinti ir žaliųjų frakcijos palaikymą, kas pirmininkiai būtų svarbu. Bet pavyzdžiui, Rokas Masiulis šiandien Saulius Skvernelis pareiškė, jo tikrai neliks. Gal jis, pavyzdžiui, galėtų būti eurokomisaras? Galbūt. Kaip jūs pats Aš nesprendžiu šitų klausimų, todėl na, taip, man mes jūs pasikvietėm nuspręsti kaip vieną iš politikų, iš daugelio taip, politikų, bet paklausti jūsų nuomonės. Mes suprantam, kad jūs nesprendžia to, bet kaip jūs pats matot? Tai esminis dalykas yra vis dėlto šioje vietoje identifikavimas iš naujai išrinktos pirmininkės ir jos komandos, koks žmogus būtų tinkamas. Antra, tai vis dėlto yra prezidento ir vyriausybės teikimas, ir Seimo galų gale balsavimas. Na, labai svarbu, kad ta figūra turbūt na, ir Seime sulauktų palaikymo. Taip, bet pavyzdžiui, gal tas pats Rokas Masiulis galėtų sulaukti palaikymo. Nors tiesa, ir Linas Linkevičius irgi pats net už save pasisakė, kad galėtų matytų pat save, ar ne? Kaip manote, kuris iš jų, tarkim, pavyzdžiui, būtų geresnis atstovas? Nevertinsiu nei vieno, nes tai yra visiškai skirtingos kompetencijos, o kaip sakiau, tų spekuliacijų yra daug apie daugelį ministrų pavardžių. Manau, kad labai greitai matysime ir žinosime pavardę galimo komisaro. Čia šią savaitę galbūt ar Galimai tai gali įvykti ir šią savaitę, vėliausiai, manau, kitą savaitę, nes nepamirškime, esminis dalykas yra ir Seimo pritarimas. Seimas planuoja pabaigti sesiją galbūt ketvirtadienį, viskas priklausys nuo aišku vyriausybės, naujų ministrų tvirtinimo, galbūt kitą savaitę. Todėl ir komisaro klausimas turėtų būti išspręstas, manau, šių dviejų savaičių bėgyje. Kitu atveju rugsėjo 10, na, tai jau būtų per vėlų. Reiškia, jeigu klausimo neišspręstų, reiktų šaukti neįlinę Seimo sesiją, kas irgi gali būti problematiška, surinkti 71 Seimo narį. Iš esmės, mes šiek tiek jau ir patys vėluojam, nes Ursula von der Leyen jau ne vakar buvo išrinkta, jau kurį laiką iš esmės. Aš nesutikčiau su to, kad mes vėluojame, kadangi tokios šalis kaip Lenkija, Prancūzija, Kroatija, tai yra didelės Europos Sąjungos valstybės, dar nėra nominavusios. Nominavusios yra berods 14 valstybių. Tai yra na, lygiai pusė. Jo, iš 28. Sektorius kaip ir dar neaiškus, už ką galėtų būti atsakinga Lietuva, bet galbūt dabartinio energetikos eurokomisaro Marošo Šefčovičiaus vizitas į Lietuvą čia praėjusią savaitę berods buvo susijęs su tuo, kad galbūt mums atiteks šis rytis, ne? Ir jūs štai taip sutampa esate energetikos ministras. Ar pat aš esu ekonomikos ir inovacijų. Taip, atsiprašau. Viskas bet galbūt gerai. Su juo susitikęs buvot, ne? Ne, nebuvau. Su juo buvo susitikęs energetikos ministras, bet manau, kad vėlgi, na, dėl paties Šefčiovičiaus, jis vėl yra nominuotas ir liks komisijoje, o
kalbant, šiuo metu jis užima, jei neklystų, viceprezidento pareigas, bet panašu, kad jos gali keistis. Tikrai viceprezidentais bus komisarė Vestager ir Francas Timmermansas. Tai yra tos, sakykime, kertinės figūros dabartinėje komisijoje, bet vėlgi manau, kad pirmininkė daugeliu atveju jis spręs, kuri kandidatūra jai būtų tinkamiausia. Premjeras jau anksčiau yra sakęs, kad reikės šią kandidatūrą tas rytį aptarti su pačia von der Leyen. Natūralu, be abejo, cituoju, jisai sakė, kad tikimės gauti patį svarbiausią mūsų valstybei reikalingą portfelį. Vytenis Povilas Andriukaitis atsakingas už sveikatą, prieš tai turėjome mūsų eurokomisarą finansų, biudžeto žodžius rytyje. Kaip manote, jūs pats kaip manote, kokia tas rytis būtų Lietuvai aktualiausia ir svarbiausia? Kuris tas portfelis? Šiandien... Aš manau, kad daugelį sričių tikrai Lietuva pasiūlytų reikalingų kompetencijų. Aš manau, kad ši komisija bus kitokia, kadangi vyks kardinalūs lūžiai pačioje Europos Sąjungoje, Europos komisijoje. Bus iš esmės keičiama, sakykime, pramonės kryptis labai smarkiai, sakykime, smarkiai darbotvarkė dominuos žalioji tiek energetika, tiek inovacijų politika, bet būtent paremta darnių vystimusi atsinaujinančiais planais ir panašiai. Tai labai sudėtinga pasakyti, aš manau, kad ir pačios, sakykime, pačių komisarų tos atsakomybių sritis, kurios buvo šioje komisijoje, jos gali keistis iš esmės. Ir na, energetika, kaip pavyzdys, jau yra bent 4 valstybės paskelbusios, kad jos norėtų to portfelio, nors žinome, kad laikas bus tikrai nelengvas. Kalbant apie ekonominius, finansinius portfelius, vėlgi, jau net Briuselė yra jokaujama, kad kita komisija bus 20 komisarų su ekonominiu portfeliu ir 6 vicepirmininkai. Tai manau, kad... O ten portfelių visokių yra, nuo žuvininkystės iki lyčių lygybės, ten, žodžiu, visokių tų sričių. Taip, bet be jokios abejonės, kad na, svarbių portfelių, sakykime, vis tiek dalybose pirmiausia dalyvaus didžiosios valstybės, kurios padės užtikrinti ir reikalingų sprendimų priėmimą, tačiau be jokios abejonės svarbu, kad Lietuva būtų tvirtai apsisprendusi, koks portfelis tenkintų šalies interesus labiausiai. Bet vakar dar, kai telefonu kalbėjome, kai kviečiau jūsų laidą, sakėte, kad 1000 kartų, kaip ten pats pakartokit tą citatą, 1000 kartų jau sakėte ne, ar taip teisingai supratau? Ne, tai tiesiog manęs yra klausima, ar aš esu tas kandidatas, tai aš galiu tik patvirtinti, kad man kol kas nėra niekas pasiūlyta. Ir, bet jeigu pasiūlytų? Ir niekas nepasikėtų. Žinot, aš niekada nesvarstau, jeigu. Šiandien dieną aš esu ekonomikos ir inovacijų ministras. Šiandien patvirtino ministrą pirmininką Saulių Skvernelį. Jeigu jis toliau manimi pasitikės, jeigu manimi pasitikės naujai išrinktas prezidentas, aš tikrai tęsiu darbus kaip ekonomikos inovacijų ministras ir juos planuoju kaip ekonomikos ir inovacijų ministras. Jeigu karjeroje įvyks pokyčiai, bus konkretus pasiūlymas, tuomet aš jį ir svarstysiu. Dabar spėlioti, svajoti, aš manau, kad yra per anksti ir neverta. Gerai, tai dėkojame, kad atvykote į laidą, o dabar trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsime apie Seimo narių frakcijų kvotas parlamento komitetuose. Likite su mumis. Tęsime laidą Rytas tiesiogiai. Seimo narė konservatorė Aistė Gedvilienė pirmadienį kreipėsi Seimo kanclerę Daivą Raudonienę, prašydama pateikti informaciją, kiek Lietuvos mokesčių mokėtojams papildomai kainavo galimai fiktyvus Seimo narės Agnės Širinskienės prisijungimas prie tvarkos ir teisingumo frakcijos. Pasak jos, žlugus tai frakcijai Seime Lietuvos mokesčių mokėtojai turėjo galimybę sutaupyti papildomų lėšų. Todėl Širinskienės prisijungimas prie šios frakcijos ne tik gali būti antikonstitucinis, bet ir daro apčiuopiamą finansinę žalą valstybei. Širinskieniai perėjus pas tvarkiečius, ji vis tiek dalyvavo seniūnų sueigoje, todėl opozicijos atstovai ir Seimo vicepirmininkė Rima Vaškienė ėmė kelti klausimą, kokiu pagrindu tai vyksta. Ta proga mūsų studijoje svečiuojasi pati Aistė Gedvilienė. Laba. Labą dieną. Taigi, ponia Aistė, kokių ten tų lėšų buvo galima sutaupyti?
Na, aš gal pradžiai pasakysiu taip, kad esu visiškai naujai prisiekusi Seimo narė, dirbu dar tik trečią savaitę. Bet jau štai pateikėt... Taip, iškart man labai aišku, kaip žmonės kalba už Seimo ribų, tas nusivylimas politika ir politikais yra tikrai matomas, tačiau aš žiūriu idealistiškai ir vis dar tikiu, kad galima kažką keisti. Na, apie tą žiūrėjimą iš už Seimo ribų. Žmonės tikrai nusivylė dvigubai standartais. Neetiška politika. Ir man atrodo, šis sprendimas ponios Širinskienės, galbūt kartu su ponu Karbauskiu, išeiti į kitą frakciją yra, na, pažeidžia iš kart tris aspektus, tai yra moralinį, tai yra politinį ir teisinį. Tai be viso kito, už viso šito stovi dar ir mūsų mokesčių mokėtojų pinigai, tai yra finansinis aspektas ir man atrodo, kad sąžininga pasikreipti į Seimo kanclerę, tiesiog, kad būtų atsakyta į šį klausimą. Į kanclerę pasikreipiau vakar, kol kas atsakymo neturiu, bet kiek mes bandėm patys aiškintis, kad tai gali per metus mokesčių mokėtojams kainuoti maždaug apie 50 tūkstančių eurų. Tai čia iš kur tokios lėšos, kas jie sudaro? Tai 7 narių frakcijos reprezentacinės išlaidos, gėlės, kelionės, nežinau, kas dar įeina į reprezentaciją. Taip pat 2 frakcijos referentai ir taip pat priedas prie atlyginimo frakcijos seniūnui ir frakcijos seniūno pavaduotojui. Kaip bebūtų, šįryt Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininkas Ramūnas Karbauskis jau rado, kas pakeis Agnę Širinskienę, kuri grįžta atgal pas valstiečius. Žodžiu, tam daug pastangų nereikėjo, jis pats sakė, nes savanorė panoro būti Audronė Jankuvienė, kuri prieš laidą sakė, kartu su jumis tą pačią dieną prisiekė. Taip, mes su Audronė Jankuvienė esam Seimo naujokės ir man atrodo, kad galbūt ne iš nepatyrimo žmogus tiesiog sutiko pereiti į kitą frakciją, nesuprasdamas, kad tai vis tiek išlieka tie patys moraliniai, etiniai, politiniai, teisiniai klausimai, o taip pat ir tas finansinis klausimas. Kadangi jeigu tos frakcijos neliktų, kas iš principo taip ir turėjo būti, nebūtų ir tų išlaidų. Kas dar, man atrodo, labai svarbu, kad šituo būtent Agnė Širinskienės atveju, na, jinai yra teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkė. Išeinanti gelbėti teisiamos partijos, kad šioji būtų valdančioji koalicijoje. Man atrodo, ir paradoksalu, ir diskredituoja ne tik politiko, bet ir teisės leidėjo žinovo vardą. Nu, tai tiesiog dėl to galbūt toks labai didelis jautrumas būtent Agnės Širinskienės klausimų, bet aišku, klausimas neišlieka ir pasikeitus asmeniu. Bet dėl tų lėšų apskritai ten referentai, reprezentacinės išlaidos, o jūs pati turite, jūs planuojate išleisti kažkokias lėšas parlamentinės? Taip, kas reikalinga užtikrinti mano komandos, mano bendradarbiavimo su rinkėjais darbą, veiklą, tai taip aš tiek finansų ketinu išleisti, tikrai nežinau, kiek tai tiksliai, bet tikrai neketinu kažko bet labai prabangaus pirkti. Bet jūs išleisit pinigus, kurie yra numatyti, kurie gali būti išleisti, ar ne? Vienas Seimo narys turi tam tikrą biudžetėlį. Taip, bet jūs čia irgi kalbate apie tokias lėšas, lygiai taip pat. Tai yra referentų etatų išlaikymas. Tai irgi yra numatytos lėšos. Kai egzistuoja frakcija, tuo metu egzistuoja ir papildomios išlaidos. Tai yra frakcijai 2 referentai, frakcijos seniūnas, jeigu nebūtų frakcijos, nebūtų gi ir seniūno, ar ne, tai jam priedas prie atlyginimo, jo pavaduotojui priedas prie atlyginimo ir taip susidaro ta, kam menka, kam nemenka, suma 10 tūkstančių. O jūs pati gaunate priedą kažkokio? Ne. Gerai, pereikime dar prie vienos tokios temos, kur iš esmės galima joje tikrai koją nusilaužti. Aš vakar, kviesdama beje Agnė Širinskienė irgi laidą, jį tiesiog negalėjo atvykti, ji pasakė tokį įdomų dalyką, kad
Jos teigimu, kai kuriuose komitetuose kvotų balansas nėra išlaikomas, tai yra tų frakcijų kvotų komitetuose, parlamento komitetuose, ten pavyzdžiui Europos reikalų, ten balansas nėra išlaikomas, frakcijos perleidžia savo kvotas kitoms frakcijoms. Pavyzdžiui, 2017 metais konservatorius, jūsų bendrapartietis, Emanuelis Zingeris, atsidūrė Europos reikalų komitete ir jame opozicijos atstovų buvo daugiau negu valdančiųjų. Šiandien skambinau pačiam Emanueliui, tenais iš viso buvo tas pokalbis labai linksmas, sakyčiau, nes jisai pats neatsiminė ir negalėjo pasakyti pavardės žmogaus, kuris jam atidavė savo kvotą. Bet faktas, kad tai buvo na, ne jo, ne jūsų frakcijos nario kvota, tai buvo opozicinės, greičiausiai vienos iš tų valdančiųjų susitarusių frakcijų, žodžiu, nario kažkokio kvota. Tai dabar, kaip čia yra? Ta prasme, Agnės Širinskienės perėjimas iš frakcijos į frakciją yra precedentas, taip. Bet tų kvotų mainimasis, jinai kaip pati man vakar telefonu įvardino, kad tai yra toksai politinis džentelmeniškumas, kuris seniau buvo nerašytas, bet dabar staiga iškilo į viešumą ir čia buvo pradėta sakyti, kad štai čia ji daro neteisingus dalykus, seniūnų čia tos kvotos taip toliau, bet pasirodo, tai jau yra daroma ir tai nėra precedentas. Bet gal nereikėtų painioti tokių dalykų kaip frakcijos nario perėjimas į kitą frakciją labai aiškiai pasakant, kad aš vis dėlto lieku kitoj frakcijoj, einu į šitą frakciją pasiaukodamas, gelbėdamas teisiamą partiją vien dėl to, kad jie galėtų dalyvauti valdančioj koalicijoj, tai nėra tas pats, kad kas perleisti ar Emanueliui Zingeriui, kuris yra beje tikrai kompetitingas užsienio reikaluose. Niekas nesiginčia. Taip, tai aš tiesiog sakau, kad tie du dalykai nėra palyginami. Ir aš manau, kad pati Agnė Širinskienė atsitraukė nuo šito savo sprendimo kartu su turbūt frakcijos vadovybė, suprasdama, kad yra konstitucinio teismo išaiškinimas ir tai būti vienos frakcijos nariu, bet atstovauti kitą frakciją, tu negali. Tuo tarpu dalyvavimas komitete, tai nėra atstovavimas kito frakcijos, nėra. Kitos frakcijos. Taip, na. Bet pagal statutą komitetus sudaro, jų nariai eina pagal tam tikras kvotas. Tai irgi yra statutinis dalykas. Taip. Ir jisai buvo pasirodo iki šiol, taip kaip jinai vardino pagal politinį tą džentelmeniškumą, jisai būdavo iš esmės pažeidžiamas. Da, aš negaliu pasakyti, ar būdavo, kaip, ar nebūdavo jisai pažeidžiamas. Aš tiesiog matau labai aiškų skirtumą tarp ponios Agnės situacijos ir pasikeitimų kvotų komitetuose. Matau, kad tikrai būna bet kokiu atveju išlaikytas balansas. Netikiu, kad taip valdantieji paima ir atiduoda kvotas taip, kad opozicija galėtų keisti valdančiųjų pozicijas. Bet šito klausimo aš pasidomėsiu. Vienok, ponios Agnės partija, kuriai jinai priklauso, yra dabar valdantieji. Jie tikrai turi daugumą Seime, jie tikrai turi galimybę tą situaciją sužiūrėti ir, manau, tai daro ir darys. Gerai, tai dėkojame tada, kad atvykote į studiją, o dabar laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsime apie Lietuvos krepšinio rinktinę stovyklą Palangoje. Likite su mumis. Tęsiame laidą Rytas tiesiogiai. Pirmadienį Palanga virto krepšinio namais, o šio sporto šventovė viešbutis Vanagupė. Dviejus metus Lietuvos krepšinis gyveno be tradicinės rinktinės stovyklos, kuri visada skelbdavo didžiąją šventę. Tad nenuostabu, kad čia traukė vienas kito išsilgę krepšininkai, o juos sveikino Dainius Adomaitis. Ta proga mūsų studijoje svečiuojasi portalo Rytas LT žurnalistas Martynas Uslavičius, kuris pats ir lankėsi pajūryje bei bendravo su krepšininkais. Laba. Labas. Taigi, Martynai, kokios nuotaikos tvyro Palangoje? Kaip supratau, iš jūsų straipsnių visi atvyko gerai nusiteikę, nuo Arvido Sabonio iki rinktinės simbolio Jozuko. Na, tai nuotaikos taip pačios geriausios. Net nu, ir žurnalistai visi buvo laimingi ir panašiai dėl to, kad visi buvo išsilgę. Dviejus metus neturėjome tokios rinktinės stovyklos, kur krepšininkai atvyktų,
būtų įvadinės treniruotės, tada pereitų į salę, prisijungtų kiti žaidėjai, galiausiai draugiškos rungtynės ir čempionatas. Tai po tų 2 metų pertraukos jautėsi, kad visi vieni kitų labai pasiilgė ir ta atmosfera tikrai buvo nuostabi. Patiko to, kad visi labai daug kalbėjo, atrodo tikrai, na tikra buvo krepšinio šventė. O kas, ar įtemptas apskritai tas grafikas bus šios stovyklos? Na, Dainius Adomaitis iškart pasakytų, kad taip, dėl to, kad realiai nėra daug galbūt to laiko. Porą savaičių praeis, galutinai prisijungs Jonas Valančiūnas, tada Domantas Sabonis, prasideda draugiškų rungtynių maratonas, tik 2 bus žaidžiamos Lietuvoje, visos kitos užsienį, paskui bus prie pat jau pabaigos pasiruošimo draugiškas turnyras Pietų Korėjoje ir pats čempionatas. Iš tikrųjų nėra galbūt to laiko tiek daug, bet reikia pripažinti, niekada to laiko pakankamai ir nebūdavo. Manau, kad treneriai jau pasiruošė gerai planą ir spės susitvarkyti su visais. Svarbu, kad nieks nepatirtų traumų. O kiek jie Palangoje apskritai bus dar? Kada baigėsi ta stovykla oficialiai? Stovykla vyks iki rugpjūčio pirmosios, tada Jonas Valančiūnas jau galės su jais ir Domantas Sabonis treniruotis ir jie tada išvyksta į Ispaniją. Pamplonoje vyks varžybos, tik ne su Buliais, o su Ispanijos rinktine. Kas pačiam pasirodė įdomiausia Palangoje dabar va, po 2 metų pertraukos, kaip atsakėte? Na, aš pats prisiminiau visas istorijas, kas buvo prieš 2 metus, nes irgi tenai buvau, tai man labiausiai gal įstrigo 2 Jonų istorijos. Tai yra Jonas Mačiulis atvyko, tikrai buvo išgašė, kad jisai gali dėl traumos nepasirodyti, po to, kai Artūras Gudaitis pranešė, kad visgi nespės pasveikti, buvo kilę įvairiausių klausimų, bet išvakarėse Jonas Mačiulis paskelbė, kad atvyks, o atvykęs netgi pasakė, kad jisai pasiruošęs gerai, jaučiasi tvirtai ir netgi treniravosi kontaktinėme krepšinėje, kas iš tiesų buvo puikios naujienos, nes Jono Mačiulio čempionatė tikrai prireiks. Kita naujiena, aišku, buvo Jonas Valančiūnas pagal NBA taisyklės, jisai ir Domantas Sabonis pilnai treniruoti su rinktinė galės tik tai nuo rugpjūčio pirmosios, rugpjūčio antrąjį yra draugiškos rungtynės, tai laiko prisijungti gal ir nėra tiek daug, tačiau Jonas atvyko, jis jau buvo su sportinė apranga vestibiulyje, aišku, tam buvo tiesiog draugiškas susitikimas, tačiau kaip ir pats minėjo, jis jau pradeda treniruotis pagal individualų planą, kaip ir Domantas Sabonis, tiesiog turės būti šalia, pavyzdžiui, jeigu treniruojasi sporto salėje, tai Jonas Valančiūnas gali būti už šoninės linijos ir jis gali atlikti visokius mankštos pratimus ir panašiai, jis tiesiog negali žaisti su pačia komanda, kaip ir minėjau, dėl tų pačių NBA taisyklių, kurios neleidžia to daryti. Skaitytojus dar paprastai domina dažnai, kokios sąlygos būna tose stovyklose, ar tenais krepšininkais yra gerai pasirūpinta, kaip pačiam pasirodė tenais viešint? Na, nėra jokio abejonių, 100% gerai. Tikrai, nes tas Vanagupės viešbutis jau kaip ir tapęs yra tradiciniais namais, jie visi žino, ką turi daryti, atvyko, labai greitai jos priėmė, prieš 2 metus buvo kilę šiek tiek sąmyšio, nes nebuvo spėta paruošti kambarių dėl vykusio lengvos atletikos čempionato, dabar jau buvo viskam gerai pasiruošta, nebuvo jokių problemų, manau, kad ten tikrai aukščiausias lygis, nes na ir mūsų krepšininkai yra kaip ir aukščiausia lyga, tai daug ką turbūt pasak. Galų galia Jono Valančiūno atvykimas, ar ne? Jeigu jis atvyko tenai, pabūt anksčiau, nutraukti savo atostogas, tai reiškia, kad pasirūpinti gerai. Vakar dar portale Rytas LT labai skaitytojai straipsnius apie prabangius krepšininkų automobilius, kas be abejo yra natūralu, daugelis jų iš tiesų uždirba gana gerai. Jūs kaip ilgametis sporto žurnalistas jau ne pirmą kartą lankotės tose krepšinio stovyklose, ar akį vis dar traukiate automobilį jūsų, žurnalistinę akį? Turbūt dažnai praeini pro šalį, nes su automobiliais dirbo kaip tik kolega iš autoskyriaus Saulius Rinkevičius, tai gal netkreipi tiek daug dėmesio, užmetė aišku, kas su kuo atvažiuoja. Nebuvo galbūt taip, kad patrauktų kaip prieš tos pačius 2 metus, ar ne, nes Jonas Valančiūnas tiesiog atvažiavo su Audi 90-92 metų gamybos automobilis, lygiai tų pačių metų, kaip ir gimė Jonas Valančiūnas, tai buvo daug pokštų, jis tenai atidarė kapotą, leido jis jam fotografuoti, žiūrėti, tiesiog buvo toks šmaikštus atvykimas. Tai šį kartą nebuvo tokio pokšto, bet tiesiog taip, buvo daug prabangių automobilių. Aš manau, kad Palangoje tai žmonės dažnai užmeta akį ir pasižiūri, koks krepšininkas, kokią mašiną važinėja. Supratau, tai dėkoju Jums, kad atvykote į studiją, o dabar mūsų laidoje šiek tiek stiliaus, kadangi kiekvieną antradienį išeina žurnalas Stilius, kuriame skaitytojai gali rasti daugybę mados ir gyvenimo būdo interviu, ir mums daugiau apie jį papasakos šios savaitės stiliaus viršelio autorė, žurnalistė Indrė Zigmantė. Laba. Sveiki. Taigi, viršelis
Paskutinis šios savaitės tai yra išskirtinis interviu su viena garsiausių lietuvių šokėjų pasaulyje, Iveta Lukošiūtė, ar ne? Papasakokite, apie ką kalbėjote su ja. Taip, Iveta yra labai ryški ir spalvinga moteris. Žiūrovai ir skaitytojai ją atpažįsta kaip buvusią žuvėdro šokėją. Būdama 17, Iveta išskrido karjeros aukštumų siekti Ameriką ir ten iš tikrųjų padarė stulbinamą karjerą. Du kartus tapo pasaulio čempionė, 5 Amerikos. Prieš tardamasi su ją interviu, tikėjausi tokio šilto pokalbio apie šeimą, na, jos sėkmę, karjerą. Tačiau viskas pasisuko bent kiek man netikėta linkme, nes Iveta prakalbo ne tik apie misofonijos jautrumo sindromą garsams, bet ir patirtus du persileidimus. Aha. Tai yra gana jautri tema moterims, kur tikrai dažnai nesiryšto apie tai kalbėti viešai. Ir aš jos paklausiau, kodėl jinai vis dėlto ryžosi prabilti apie tai, juk buvo galima lengvai išvengti to klausimo. Ir ji man atsakė, kad kai jai taip atsitiko, ji ieškojo tos informacijos, ieškojo žmonių, moterų, kurioms taip atsitiko, bet nerado. O svarbiausia, kad jinai neturėjo su kuo apie tai pasikalbėti. Šiandien jį atverė širdį apie savo didžiausius skaudulius ir tikisi, kad stiliaus skaitytojai ją išgirs. Taip pat žinau, kad šiame stiliaus interviu bus ir interviu su stiliaus žurnale, bus interviu ir su Asmik Grigorian, taip? Uh-huh. Apie ką kalbėjotės jūs ar kolegė? Kolegė kalbėjosi, Asmik Grigorian rytoj pasirodys festivalyje Midsummer Vilnius. Čia šis interviu apie tai, kaip šeima derina su darbu, Asmik labai daug keliauja ir įdomus faktas tai, kad jis su vyru susitinka tik kartą per savaitę. O kodėl? Skaitykite žurnale. Taip pat žinau, kad bus ir nauja rubrika, ar ne, šiame žurnale, šiame numeryje. Taip, tai bus rubrika, kuri vadinasi Vardo istorija. Vardo istorija. Ir šią savaitę, tai kaip supratau, kalbinote Alginą Midverę. Taip. Kas ji tokia ir kas tai per vardas? Gražus labai beje. Taip. Kaip supratau, juvelyrė yra, ar ne? Taip. Taip surasime to ir operatoriams parodysime. Štai. Tikrai taip. Ji spinduliuoja gyvenimo džiaugsmu, ji yra mama, mylima žmona, keliautoja, kurieja, draugė su mama šiandien moteris gamina unikalius papuošalus, nors buvo metas, kai medikai jai prognozavo likimą neįgaliojo vežimėlėje. Tai yra tikrai labai stipri, smagi istorija, dar nespėjau su ją susipažinti, kadangi žurnalistė Ingrida Vaznaitytė apie tai rašė, bet tikrai yra labai įdomus interviu. Taip pat žinau, kad dar ir apie geriausius garsenybių draugus šiame žurnale bus galima paskaityti, taip, ar ne? Taip, žvaigždžių namuose slepiasi ir digliuoti, ir keturkojai gyvūnai, tai Natalijos Bunkės, visiems žinomas katinas, du katinai. Tai iš tikrųjų labai įdomu, kągi augina žvaigždės. Ir visą tai rasite. Gerai, tai dėkojame jums. Ačiū. Žurnalas Stilius galite rasti visose spaudos prekybos vietose. O dabar pereikime prie naujausių žinių. Iš sporto pasaulio, košmaras plaukimo čempionate, pirmuoju finišavęs Danas Rapšys buvo diskvalifikuotas. Tiesa, pats plaukikas sako, kad tokį sprendimą jisai ginčis. Toks sprendimas buvo beje priimtas dėl to, kad jisai sujudėjo ant starto pakilos ir buvo diskvalifikuotas. Daugiau apie šią naujieną skaitykite portalo LRytas.lt sporto skiltyje. Politika, užsienio politika, paaiškėjo, kas taps naujuoju Jungtinės karalystės premjeru, tai bus užsienio reikalų sekretorius Borisas Johnsonas, jis surinko 92153 konservatorius partijos narių balsus, balsavime dalyvavo iš viso 153 000 partijos narių. Daugiau taip pat apie visą tai galite skaityti portalo LRytas.lt pasaulio skiltyje, o aš šiandien su jumis jau atsisveikinu, netrukus reporteris, mūsų laidos įrašus galite žiūrėti Facebook kanale ir portalo LRytas TV portale. Šiandien su jumis buvo Liucija Lenkauskaitė, iki rytojaus.